nee. Ich das wollte erst so. Doch, hab ich gelernt, oder? Sveiki visi atvykę į Yes Bar Beauty YouTube kanalą, antrojo sezono, trečiąją laidą. Pas mus svečiuojasi Aistė. Sveika. Sveikučiai visi. Labai smagu man čia būti. Ir kaip aš sakau, mes dabar sukursim 1,5 valandos kontentą mano močiutėjų. Ta prasme, mano močiutė kiekvieną sykį reikalavo iš mūsų nuotraukų, jūs tik išvažiuojame kelionę pastoviai. Praėjo 3 valandos, mes neatsiuntėm jokių nuotraukų, viskas, jau pilna žinučių, kur nuotraukos. Ką tai vat, taip, dabar jinai galės prie kompiuterio ramiai atsisėsti ir pasižiūrėti, tai vat, nepyk. Kaip tavo močiutė metai? Geras klausimas. Močiutė šitą iškarpa. Tai linkėjimai tavo močiutei Albinai, o aš tave noriu pavaišinti tikru, natūraliu, tavo požiūrį, galbūt pakeisiančiu gėrimu kombučia iš Akeila, kurie remia mūsų laidą. Tai duosiu tau progą iššauti. Ar esi ragausi? Šiaip iš tikrųjų truputėlį suragavus tik tai, nes kvapas mane labai atgrasė. Toksai keistas, tai va dabar pažiūrėsim. Turi tokio acto, taip, nes čia yra grybo arbata, kuri ir virškinimui gerai, ir šiaip daug kas ją mėgsta. Mano močiutė darydavo, jinai tokiam 3 litrį tą grybą augindavo, jis prirūkdavo ir paskui mus girdydavo. Tuo metu man irgi nepatiko, bet dabar... Tai va, kiek žinau, tas labai kokybiškas, todėl tikiuos, kad jau pateks, galbūt blogą nusipirkus aš šiaip. Gal tu ne tą paragavai. Pasakysi tikrą nuomonę. Pasakysim tikrą nuomonę. Aš irgi dar neragavau taip, nesumeluotai taip. Tik sašaukim mane. Aš visada bijau, kad kas nors man į kaktą pataikys. Nes kažkam tai yra pataikė nuo lūbų atšoko atgal. Va dabar pamatysi, kai reikia. Ai, tu savo nepadaryk skilės. Atsuk. Gerai. Man jau rankos dreba, žinai, kojos. O. Super profi. Geras. Melavau, kad neatidarinėjau šampano. Palauk, kaip ten sako. Tu man turi pilt, aš tau turi pilt. Gerai. Matai, kai nemoka žmonės gert. O aš iš tikrųjų negeriu alkoholinių gėrimų visus metus. Tai vat nuo šių metų gimtadienio nusprendžiau iki kito gimtadienio vykdyti challenge'ą su savo sesė ir negerti alkoholio. Tai čia yra puikiausia alternatyva, nes jis turi tokį panašumą, spalvą, burbuliukus. Ir tinka prie įvairiausio tavo pasirinkto maisto, galbūt pietų ar vakarienės. Tai va dabar ir paragausim. Viduriuką pastatysiu gražiai. Tai žinai, nebūtinai, už mūsų pirmą ir tikriausiai ne paskutinį. Į sveikatą. Kaip gerai skamba. Šitas skaniai kvepia. A ne? Aš pirmą, kurią su gėrus, tai kvepėjo kaip šiukšlėdėžė. Tikrai, todėl mane yra atgrasė tas skonis ir kvapas. Čia tikrai kombučia. Nemeluok man. Taip aš. Spritz stylas. Mėgsti spritziuką, spritzirolį? Gerai, šiaip žiauriai geras skonis, aš nesitikėjau. Aš irgi žinok. Aš jau tikėjau, kad aš įspjausiu visą tą stiklinę. Bet... Aš tokios gal irgi neragavus. Žiauriai gerai. Tai kas nemėgot kombučios, manau, pamėgsit. Tai gerai, galim ir ją gurkšnuoti ir dabar tęsime toliau klausimus. Kaip galime tave atrasti tik tokią Facebook'e, Instagram'e? Kaip tave, tu gal turi kažkokį slaugą? Aš visur vadinuos lygiai taip pat, Asa Prončiuk, visur apsimčiai Instagram'e, TikTok'e, bet daugiausia keliu, kadangi turi nesusijusio su žvaigždžių skiltimi, tai tiesiog aš manau, kad jeigu paieškos laukelį parašytume TikTok'e žvaigždžių skiltis ir jums jau išmestų pilną mano TikTok'u susijusio su tuo, tai žinokit, ten turėtumėt laiko ir kontento, ką pažiūrėti visam vakarą. Tikrai, tikrai taip, nes aš mačiau, kad tavo hashtagas yra skaityk prie kiekvieno tavo posto, tai tikrai tave ten atrasti. Tai taip ir nepasakyk, kiek sekėjai turi. Dabar kažkur apie 55 tūkstančius sekėjų. Aha, tai jau daug, tai per kiek laiko? Per 1,5 metų? Dabar jau 1,5 metų, dabar jau lapkritis jo. Oho, tai čia jau greitai. O šiaip jaučiasi tas mane, kad tu jau esi fanų mėgiama ar ten savo auditorijos labai mėgiama, gatvėje tave gal atpažįsta, galbūt kažkas prašo nusifotografuoti, galbūt turi fanpage'ų, galbūt... Jo, aš mačiau, kad turi ten tokių fanpage'ų šiek tiek, nu bet man labai sunku su to taip net pripažint gal, kad kažkas ateina, aišku, ten būna kai kūne, tai ateina, nusifotografuoja, pasisveikina, arba matai, kad ten pasižiūri irgi kažkai keistai. Tai jau matas tokie dalykai, bet aš kažkaip nuo vaikystės turiu tą tokį įsitikinimą, aš nežinau, aš būdau labai nedrasi vaikystėj,
Ir man atrodo, kad aš su kiekvienu žmogumi, kuriuo aš neku, jis manęs nemėgsta. Ir todėl atrodo, man atrodo, kad manęs niekas neatsimena, kad tarkim, aš galiu, ne, tarkim, ateičiau su tavim pakalbėčiau, aš galvočiau, kad tu manęs gatvėje vaisim pro šalį neatsiminsi jo. Todėl aš ir kartais bijau tam pasisveikinti, nes man atrodo, kad aš tokia nelabai įsimenama esu. Todėl aš kažkaip man sunku susireikšminti tam visam dalyką, tai aš taip kukliai visą laiką žiūriu į tą visą, ar atpažįsta, ar neatpažįsta. Labai įdomiai. Sunku, ten, nežinau, kiti būna, gal net išsikelia, ar kažką, kai ten daugiau turi followerių. Jo, dar neužrėti, va, tai panosės. Nežinau. Dar vietoj stovi, dar neužrėsta. Nu, pažiūrėsim, po metų, kiek tikėsi sekėjų turėti. Auginsi juos, nenustosi, puoselisi savo kanalą. Nežinau, gal bandysiu, bet kiek sakau, svajotum, kiek norėtum čia lietuvių? Sakau, svajonių tokių neturiu. Dabar kažkaip jau, kai pasiekiau tą virš 50 tūkstančių, man atrodo, kad čia yra ganėtinai didelė riba. Jo. Tai aš žiūrėsiu, kaip bus. Man dabar svarbiausia, kad aš gaučiau, tarkim, tos ne, pežiūros, ten, kad ir tie laikai, kad ir kaip banaliai skambėtų, bet tai pavyzdžiui, kai TikTokas nėra tas, kuris ten, tarkim, kaip pasakysiu, mokėtų ten pinigus iš peržiūros, kaip užsieniai būna, tai ma, tikrai yra labai faina ir vienintelė paskaita tos peržiūros. Taip. Nu, nes tu kuri būtent dėl to, kad tu matai, kad kažkam patinka. Jeigu aš matysiu, kad ten peržiūrų nebebus, nu, tai gal aišku ir pradėsi mažiau, nes tu visą laiką nu, nori stengtis ir nori tobulėti ir kai daug atiduoti darbo, tai nori, kad ir kažkas tave įvertintų. Aš manau, kad tas ir yra toks vienintelis jo. Paspaustukas. Pats geriausias įvertinimas. Net ir seivas, kai tu pasišėrini. Man parašo komentarą gražą, aš jau laiminga, aš jau galiu. Tai nuostabu, jo. Man tai irgi dar labai smagu, kai pašėrina draugams irgi. Ir sako, tu pasižiūrėj, kaip čia prirekolinai padarė, arba pasižiūrėj, kokia naudinga pamoka arba informacija. Tai labai smagu, kad dalinasi. Tai vat palaikykit visada, nepagailėkit, ne tik stebėkit, bet jeigu tas žmogus patinka, jeigu jūs jį žiūri, tai galite ir pafovinti. Žinai, būna tokių, kad irgi ateinu, pasižiūriu, prostalkinu, žinai. Ir išeinu, bet nesiku, tavęs niekada nepakomentuosi. Nu, būna ir tokių. Tai skatinčiau palaikyti mus. Nes labai daug jėgų atvyko. Tarimą dar turiu kitiems žmonėm. Aha. Sakau, aš tik kaip sakiau, nebekelčiau, jeigu ten matyčiau, kad jau nuliniai viskas eina. Nu, bet nuliniai. Bet tie, kurie pradeda tik tai ką tik kelt turinį, tai įvertinkit tai, ką aš ir iš pradžių galvojau. Dabar paspaudė like 10 žmonių. Žinai, galėtum galvot, ai, čia nieko daug nėra, bet sakau, tu įsivaizduokit, jeigu stovi kambarį ir prieš tave yra 10 žmonių, kurie klausosi, ką tu išneki, čia jau yra daug. Jeigu ateina 20, tai čia iš viso, ne, ir tenai 100 tų laikų ar 100 peržiūrų, nu tai vadinas kažkas ten peržiūrė ir čia yra ir iš tikrųjų tai yra žiauriai daug, tai jūs vertinkit tai, kad net ten tie 5 ar 10 laikų ir koks 30 peržiūrų yra daug ir kad tai skatintų jūs tobulėt ir daugiau kur turinio, nes manau, kad Lietuva nėra ta šalis, kur manau, būtų labai sunku. Jeigu tu turi gerą mintį, tu bandai, manau, kad yra daug tikrai šansų pavyks. Ir galimybių. Jau svarbiausia nesustoti ir plius minus atkakliai tai daryti. Kasdien neapleisti, neįmėnesi ten kokį kartą daryti, nes nu, pasigės tavęs auditoriją. Tau reikia, kaip sakau, dažnai arba net kasdien po kelis kartus vaidentis. Taip. Vaidentis, kad tave atpažintų ir norėtų sekti. Kartais gali net priekį nufilmuoti video arba sekundą, kad ir gairės mini pasirašyti. Ir ten žinot, nu aišku, priklauso, vat, ką keli, pas tave tai man šių savautas turinys ten sugarpyta, ten vaizdui gražus, pasipuošta, makijažas, atrodo tikrai nužiūri daug laiko užima, tikrai ne kiek mano užima to laiko, net negalėčiau lygintis tą perspektyvą. Kol tu straipsnis, kai tai aš dažaus. Nu, bet tau vis tiek žymiai ilgiau, tai jo. Tai vat irgi gal vertinti. Ačiū. O šiaip kiek draftų turi? Man įdomu, kiek ir jūs galite pakomentuoti draftų turi? Prisikūrė į priekį. Neturi? Neturi? Aš pas mane draftų yra tik tai tie, kur, ką aš nežinau, kokį filtrą bandau ten, kur klausimukai ten dar kažkas. Aš nedraftu. Aš kiekvieną dieną reguliariai po biškį. Jeigu atrandu minutę laiko, nufilmuoju, padarau viskas. Man sakau, filmavimas neužtrunka daug. Taip man reikėtų mokėti. Nu, tai tas man ir paprasčiau viskas žymiai. Aš tik šnekėt realiai turiu kažką su grinskai. A ne? Nu tai taip, o tau daug ką pasiruošti reikia. Aš tik irgi buvau tik to, kai kėlus, kur metus kūriau. Ir jis metus buvo, žinai, tipo, give it to Kevin, ten tą dovaną, žinai. Kevinas ne čia ir atgal. Ir ten tų įvaizdžių gal kokį 12 pasikeitė. Ir va tokių draftų pas mane ten irgi yra. Tu atsimė, buvo virš 100 ten.
va, tokių daromų į ateitį. Pasakau, aš taip, pavyzdžiui, negaliu netgi daryti ateitį, nes įsivaizduok, jeigu aš pasidarysiu savaitį prieki ir mėnesį prieki, tai ta naujiena pasibaigs jau. Taip, aš turiu būti tam momente, kas dabar vyksta. Aš nežinau, nu gali būti kelių dienų, savaitės paklaida vis tiek, kol tu ten, nes kartais matai kažkokią dramą vyksta, bet tu nenori dar nieko kelt, nes, nu, ten tos pačios žvaigždės nelabai kas sureagavo, tai dar biškį nori palaukti, ar jos sureaguos kažką, ar tenai galim pasitikėti labai tą informaciją. Tai jo, nebent va tokiais atvejais, bet šiaip tai jo, nu, turi čia ir dabar su naujienom. Tai žodžiu, tavo, žinios, patarimas, jo, tavo patarimas yra čia ir dabar daryti ir kelkai tau nuotaiką tau. Ką tu kuri žiūrint, sakau, labai labai priklauso, ką kuri. Gerai, nes mano atveju, tai sakau, aš ten neįsisaukau kitaip video. Aš tiek įvaizdžių keičiu, aš net savaitės lukus darau, žinai, tipo Monday, Tuesday, nu ir taip toliau. Ir tokį cool atrodo viskas. Nu, tai tu vis tiek labiau su gal... Mada, dizainu. Nu gal, bet pas mane ten draftų daug ir jeigu jie dingtų ir yra ne vienas kartais netyčia ištrinių, dar kažką ten padariau, taip negerai, žinau. Taip pavydna, tie kūrai ten pusę metų stovi, tie ir paskui taip. Kartais, būna, man atrodo, jeigu atsijungia TikTokas, tau irgi išsitrina viskas. Kažkaip taip, tai nenorėčiau. Tai jeigu vat suduštų telefonas, tiek tu keis, jau viskas. Jau viskas TikToko, man atrodo, neišsaugosi ar išsaugosi. Ne. Tau, kad ne. Viskas. Man atrodo, Davidui taip pat buvo, Valma Gičinai bendradarbiavom ir visi kartu. Tai jam per gimtadienio atostogas sudužo tas telefonas, iPhone'as ir įsivaizduok žmogui viskas, visas gyvenimas atvirinė. Ir viską iš naujo reikia daryti. Tai tos, aš jau šitą mintį, kaip sakau, vieną rytą atsikėliau ir supratau. Gali būt, kad ir pavokt, gali būt, kad ir... Suduš telefonas, aha, gali būti ir tokia galvoja, bet jis jau nusiauginau jau irgi savo žmonės, kurie seka, aš sugrįšiu ir galvoju, nieko nepadarysi. Bus dar daugiau geresnio telefoną. Turi kelis video įsisaugojus, nudings tos krujėlos, dings tie makaronai, dings saulėgražos, nu ką, bet manau, kad visų atminti išliks. Taip, svarbiausia tas gal momentas, ką prisimena žmonės. Jo. O visą laiką tikrai gali sugalvoti dar kažką naujo ir tik padaryti, nereikia nusiauginau. Bet kaip aš sakau, nereikia pasitikėti sėkme. Vakar atlikom labai smagų numerologijos testuką. Ir tenai, ir kur buvo parašyta, kad pasižiūrėjau pagal savo datą, viską aš galėsiu čia įmesti linką. Ir ten eini toliau. Sveikatas nėra, talento nėra, ko dar ten nėra, sėkmės nėra. Tai vat aš nieko neturiu, bet buvo labai gerai parašyta, kur ir pagalvojom, kad atitinka, ką aš mastau, dar draugams sakiau tą mintį šiandien, nu, vakarite. Ten buvo parašyta, kad sėkmės pas jūs nėra, bet tai nėra blogas dalykas, nes jūs nepasitikit sėkmė. Jūs darot, aš tiesiog nepasitikit, ten tarkim, žinai. Tai aš niekada nepasitikiu sėkmė. Man niekada nesisekdavo. Na, man aš esu žmogus, kur, nežinau, problema vaikščiantai. Ir niekas nesiseka. Nu, nežinau, man nesiseka tiesiog. Žinai, kai kitiem būna, kažkas ten tave pastebi. Kažkas, nežinau, net nepageria. Ten tarkim, moksluose būna, ne? Kažkas aš visą laiką tokia gal vidutinybė buvau. Ne tai, kad vidutinybė, nu, bet aš nebūdau tą pastebimą, žinai, ten, kur ten tarkim, nežinau, ten ar žiūri gerai matematiką, ten sektųsi ar istoriją, žiūri, kad mokytoja girtų, žinai, net nors kartais ten kitiem nesiseka, bet jie kažkokie būna tokie pastebimi, žinai, tokie sėkmingi, visi jos mato, tai nebuvau taip, ir jo, ir tada kažkaip visą laik daug darbų dėdavau dalykus, pergyvendavau, verkdavau, taip toliau, ir supratau visai neseniai, gal prieš pusmetį, kad man nereikia stengtis, aški nesistengiu, pas mane ateina sėkmė, jo, nes aš kai nesitikiu sėkmės, jinai ateina pas mane. Todėl aš nebepasitikiu sėkmė, aš tiesiog gyvenu tuo momentu, atsipalaiduoju ir darau ir viskas žymiai geriau sekasi. Kad ir kaip jėpingai skambėtų. Esu ir aš pastebėjus, kad kai įkeli į TikToką belė kokį pažį video, tai jis ten peržiūrų turi, o kur tu sumontuoji, atrodo, žmogui pamoką ir žinias atiduoji, surenka kelis ten tūkstančius peržiūrų. Nes žmogui jau... per tobulas video, gal per daug nuobodžiai. Taip, taip, taip. Ir matos, kad tu stengiais, o kai iš gyvenimo paimtas nesuvaidintas video, ar ten kažkokia emocija, tai žmonės iškart, va, tu tikras ir ten juos taip užkabina. Taip. Ja? Jo, tai aš ir kitiems sakyčiau, gal nepersistenkit galvodami, bet tai kodėl jums niekada nesiseka, ten tarkim krenta viskas iš rankų. Nes jūs kol galvojate apie tai, todėl ir pradeda nebesisekti. Nes jūs norit, siekia tos sėkmės. Geriau yra šitam reikalė. Nu, gal kitiem kitaip, aš supratau, kad man geriau nesistengti. Man tada, ne tai, kad nesistengti, o nesitikėti sėkmės darant dalykus. Nežinau, gal net tikėtis blogesnį to variantą, tiksliau nesusikurtos labai didelės vizijos, kad dabar aš dabar padarysiu ir čia bus wow, ir čia išsproks. Ir gal todėl ir pasisekė man su tais socialiniais tinklais čia, kad aš niekada nesitikėjau kažko.
čia dabar būsiu tik tokerė, čia nežinau, čia dar kažkas mane čia atpažins, kažkas gatvėje ateis nusifotografuoti. Nu, nežinau, aš sakyčiau, kad čia yra sėkmė, nu, ten, kai tave atkreipė dėmesį. Taip. Bet jo, aš niekada gal to nesitikėjau. Gerai. Smagu, faina, žinai, kad taip lengvai apie tai visą šneki, kol dar neužrėtė nosės. Tai tikėkime, kad tik to, kas man yra visiems tas gyvas eteris. Taip. Visiškai gyvas, vieni laivimą, kiti prikojimą, tiesiog challenge, žinai. Nu ir toks nesuvaidintas, ne instagraminis toks, nu visiškai. Jo. Ne šiandien kremukas ir rytoj kitas kremukas, o va čia tas buitekas. Jo. Tu filmuoji, eini daily routine ir visiems įdomu. Taip. Ir va, ten tave pažįsta žmogus kaip net draugą kitą kartą, kai seka jau metus, va, pusantrų ar tris. Ne visiems jau pradėjo patikti gal tas tikrumas labiau, natūralumas žmogaus pačio. Bet būtent po karantino, man atrodo, per karantiną tą, taip atsirado visų labai daug soc tinkluose kažkaip, tai ir mados labai pasikeitė. Ir šiaip Lietuva, sakyčiau, labai sumodernėjo, kad nu, tikrai dirba nuotolinių, pradėjo dirbti, nes anksčiau tai ką, tai tik važiuok į darbą, o dabar prie kompiuterio ir kavos namuose gali dirbti. Žmonės, tai man kažkaip atrodo labai pasikeitė, tiesiog visas tas požiūris. Ir labai daug kas iš Instagramo, iš Facebooko, iš visur subėgo į tą TikToką, nes iš pradžių jame buvo labai nedaug ir užsieniečiai, o paskui vat, mes tie, kurie įklimpom, o dabar kas ateina pirmiem, tikrai sunku. Sukurt kažkokį geresnį kontentą, kad juos pastebėjo. Aš sakau, žinok, ir man atrodo, kad ir tie žymesni žmonės pastebėjo, kad kurie labai stūmė tik to, aš mėgstu pažiūrėti labai daug podcastų, man labai patinka daug žmonių čia iš Lietuvos, ir ypač komikai, visą laiką aš atsimenu, jie užstumdavo ant to tik to, kokia čia nesąmonės didžiausias, aš dabar jau pasižiūriu, o jau tas susikūrė tik to, kai jau kažką įkelia, jau tas susikūrė tik to, kai ir galvoju, tai čia tikrai nesąmonė, jeigu kurė tas dabar, tai vat, ir čia gal per metus laiko pasikyti tą nuomonę tokia jau, kad dabar jau ateina į tenai. Nu, faina, man tai smagu, man tik tokas fainas. Taip, tai. O tu, pavyzdžiui, jeigu lieptų ištrint kažkurį tik toką arba Instagramą, ką trintum? Instagramą. O gal aš galvoju, ne ten geriau būtų. Čia aš ateinu ir mažiau kompleksų turiu žiūrėdama video. Nu, Instagramą įsijungi ir jausis, merginos tobulos, bikiniai ten tobuli, tenai figurėlės, veido oda lygi, visi gyvena gražiuose namuose, atrodo tenai, nežinau, palmės. Nežinau, atrodo, iš kur ten tiek pinigų žmonės turi, tiek sauliais, atrodo, net nedirba nieks tenai. Tiesiog visą veinę suje po kalnus vaikštant, ten, žodžiu, žiūri gražus vaizdai. Ir tada tu žiūri, toks jauties mangavertis, be vertės visiškai, kai žmogus galvoji, čia aš darau kažką gerai tam gyvenime ir nelabai pasižiūri save, nusifilmuoju save, netrodau aš taip, kaip ten, nežinau, kokia gražuolė Instagramo. Tai vat, kuo daugiau. Tai dabar stengiuosi ir Instagram'e nebesiekti tokių profilių, kažkokių natūralesnių. Aišku, man patinka žiūrėti gražių žmonės, bet man patinka žiūrėti gražių žmonės, kurie dar ir visai pratingi yra. Nu, kad ten nekelia vien tik tai to savo netikrumo, ten iš gero kampo pagauti, nu, kad ir nusifumuoja kažką, ten ir kur matos pagurklėlis ir dar kažkas, nors įsikelia gražią nuotrauką. Va, tokius labiau stengiasi siek žmonės. Nu, to tikrumo labiau jo, reikia jo. Tai Aistė yra svarbiausių aktualijų, sakyčiau, pranešėja, nes jeigu atsitiko pasaulyje kažkoks skandalas arba ne tik, galbūt naujiena Lietuvoje ar kažkur kitoje šalyje, tai tikriausiai iš Aistės pirmosios tik tokią galite sužinoti nesumeluotą, ne fake informaciją. Su pavyzdžiais, su nuotraukom, su straipsniais nuforkintais, taip? Nes tu mėgsti tam green screen nedirbti. Tai man labai patinka tokia atrinkta ir kokybiška medžiaga ištrasti. Vat, todėl tave ir pasikeičiau savo laidą. Kad galėtum papasakoti ir kitiems. Taip, būtinai papasakosiu viską. Nežinau, netriksiu, galėsiu duoti, kur paskaityt galit. Iš tikrųjų labai svarbu yra sekti daug žmonių visose socialiniuose tinkluose, nes negali pasikliauti vien tik tai straipsnys, tarkim, jeigu išeina, tu turi sekti tą žmonę, žiūrėti, kaip jie, tarkim, jeigu išeina kokia drama ir straipsnė, tai dažniausiai turi eiti jau skaityti pas tą žmogų į profilį, ką jisai papostina, tarkim, kokiame story Instagrame, kad maždaug stebėtum tą tikresnę situaciją, nes aišku, gali būti ir daug feiko. Nešamon ir purvon tų žvaigždžių, tai taip. Sakau, žiniasklaidą pasitikėti tikrai negali visą laiką. O ką tu sėki labiausiai Lietuvoje ar iš užsienio žvaigždžių, vat tuos, kuriuos pirmuosius jau pražiūri į dieną bent kelis kartus?
Iš lietuvių, tai Karolina Meskina. Man labai patinka. Gerai. Man labai patinka, kaip savo dukrai kelia, nežinau, man labai graži mergaitė. Man tiesiog patinka kartais irgi Instagrame stebėt gražius žmonės. Ir nežinau, manau, visiems tai patinka. O iš užsienio žvaigždžių kažkokios vienos dabar negalėčiau išsirinkti. Labai priklauso nuo laikotarpio. Jo. Kas sukasi aplink jas? Esu girdėjus, kad vat, kai buvo skirybų Johnny Deppo ten ta tema visa, tai tavo labai ir followeriai pakylo. Ir tu turėjai kontento labai daug jo, kelt, jo? Nes tada buvo ką stebėti ten YouTube'iai teismai. Aišku, užėma daug laiko, kai ten kartais jau nedarai prasukinėdamas, nes žinai, vis tiek studijuoju, turiu darbų kažkokių. Tai bet vis tiek bandai tas pagrindinės detalės, dar irgi skaitai tada straipsnius, dažniausiai ką akcentuoja, tada tose videose bandai susirasti būtent tos momentus, kurie patys apie tai šneka. Nu žodžiu, kad aišku, kartais noriu susitaupyti laiko, bet kartais būna, kad taip prisėdi ir nu, kad tą, nežinau, 2-3 minučių video įrašytum. Kiek taip užtrunkė? Turi, pavyzdžiui, sakau, kaip Johnny Deppo teismai, nu tai kelios valandos, tai pavyzdžiui, prisėdimas, nu nes tai informacija, tu turi rinkti pastoviai. Oho. Jo, sakau. O dar kol nufilmuoji, sumontuoji? Ne, nufilmuoju šiaip visai greitai. A ne? Jau pažengusi, o tiek... Labai savim nesididžiuoju šituo dalyku, bet aš niekada nepasirašau tekstų. Aš gal, jeigu būna koks, tarkim, nežinau, su Johnny Deppo teismu, būtent taip ir buvo, kad daugiau kažkokių svarbesnių detalių, tai gal šiek tiek į notes susirašai ir žinai, tik tokia labai gerai. Tokias gairės. Filmuoji, sustabdai, jeigu nepatinka ištrini ten tą, tai aš visą laiką stengiuos po 10-15 sekundžių neįsiplėst, kad jeigu ką aš galėčiau pasitaisyti visą laiką. Tave labai tai išgalvos visą laiką. Pagirti, kad tu, vat, pažiūrėjau, aš mėgėjai įsiplėst, o vat tu konkrečiai pasakai per trumpą laiką visą informaciją. Tai kas jeigu norite negaišti savo laiko skaitant nu ten straipsnius ilgus, kur užgaišite labai, vat, kaip tu sakai, po kelias valandas, kol atrinki, tai pasaisti atėjus, sužinosi per 15 sekundžių viską. Aš taip ir darau. Bet tu juk ne tik Holivudo naujienas keli, ne Lietuvos aktualės kažkokias ar skandalus. Tu juk ir pasidalini su visais tiktokiečiais dovanomis, dovanų idėjomis, gimtadienėms, kalėdoms. Ten mačiau Valentino dienai irgi keli. Tu net keli filmų rekomendacijas. Taip. Ir jos yra tikrai labai įdomas. Serialų taip pat. Taip. Vakar irgi norėjau vieną filmą pažiūrėti, bet neradau. Bet ką tu dar keli? Aš ne tik tuos tu video keli su Hollywoodu. Šiaip akcentuojasi, aš dabar šiuo metu į Holivudo naujienas, bet irgi stengiuosi, jeigu pamatau, kad pasaulyje vyksta kažkokia, vat, būtent tą dieną įdomesnė šventė, tai irgi stengiuosi pasidalinti, nes aš kaip sakau, nu mes lietuviai, tai esam biški tokie užsisklendę savy, mažai gal švenčiam kažko, mažai juokiam šypsomės. Tai būtinai stengiasi pasidalinti tam šventėm, kad tarkim, nežinau, ten kokia draugų diena, ne, ir tada tu pakvieti savo draugą išeiti, kad ten ir kokių sausainių diena, tai vat, nuėkit nusipirkit šiandien sausainių, nes šiandien švenčiam sausainių irgi dieną. Tavo paskelbta 11 diena, kokia ten buvo? Buvo single day, tai vienišių diena. Mes susitikom iš tikrųjų per tą dieną, mes vienišių dienoje susipažinom. Tai va, atsakau, kažkaip žmonės, kai nepasižiūri, bet jeigu ją pamato, tada matau, kad tagina draugus, nu, tai vis tiek kažkoks... Taip. Nauda. Jo, kažkokį, nežinau, gal ryšį pagailina, kažkokią veiklą, žinai, nes kartais, kai būni su tais draugais, trūksta jau ką veik. Jeigu čia kažkas tave kelią užveda, padeda bent šiek tiek užvesti, jau turi apie ką pašnekėti. Tikrai, aš dabar prisiminiau, tu mane sujuokinai taip, kad mes mokyklos laikais minėdavo mokinių taryboje irgi tas dienas, net pačias juokingiausias, tai viena iš tų dabar, kai tu pasakai single dieną, tai mes švesdavom tualetinio popieriaus dieną mokykloje, tai įsivaizduok, žinai, dažnai būna mergų tūlikė, nebūna popieriaus. Jo. Ir pas jūs tas pats. Tai mes varydavom, žinai, iš bernų tūliko. Prisivarom ir pas save parsinešam. Nu, aišku, negerai. Gal ir jam nepalikdavom, ups. Bet mes, kai švesdavom tą dieną, visada tūlikuos popieriaus privarydavom tiek, kad jau būtų kaip šventė. Gerai, tai aš net nežinau, jo, kažkaip įdomios tom dienom net nemačiau, kad būtų tualetinė popieriaus. Paieškok, žinok, bus tikrai dar gal ne viena. Tai linkėčiau daugiau tau pranešimų, va tokių švenčių, nežinok, jas švest, smagu. Taip, labai smagu. Bet, pavyzdžiui, aš esu mačius pas tave irgi tik tokią vieną tą tokį pranešimą iš tavęs, bet tu pasakai, kad ten fake. Va, pavyzdžiui, buvo, kad ten
gerai neprisiminsiu, bet apie pasaulio pabaigą. Ir tu ten pranešiai, ten labai buvo įdomu, pasakojai, ir paskui sakai, nu bet čia kažkaip fake. Ir taip toliau, netikėkit gal tokiais dalykais, ar kaip atsirinkti žmonėm, kas yra tikra ar ne. Vat kaip mūsų sekėjams, kaip mūsų stebėtojams atsirinkti tą fake nuo ne fake informacijos. Tai labai svarbu yra patikrinti šaltinius, kas ten yra. Tarkim, su to būtent neatsimenu, atrodo, gal rugsėjo 24 buvo ir sakė, kad bus pasaulio pabaiga, nes vienas Vokietijos iš ten to Seimo ten tų narių pranešė visiems ale tą žinę, nors jis sumaišė tiesiog tą datą ir ten buvo iškarpas visur ten TikTok'e, būtent tų žodžių ir aš galvoju, ta prasme, taip nešnekėtų niekas tikrai, jeigu ir kažkas būtų, taip viešai visiems prieinamai, tai tiesiog nuėjau. Ką man reikėjo padaryti, įsijungti YouTube į tą video ir pažiūrėti 20 sekundžių į priekį. Ir aš jau supratau, kad jisai sumaišė tą datą ir kontekstas yra visiškai kitoks ir ten tiesiog gerai iškarpyta iš žodžių. Bet sakau, yra svarbu nueiti ir pasitikrinti viską. Supratau, tai žodžiu, nepasitikėti visiškai iki galo kitais žmonėmis ir visu tuo montažu. Kai pats patikrini, tada jau gali tikėtis, kad ta informacija jau bus. Na, aišku, niekada negaliu būti įsitikinęs, ar bus tikra, bet jeigu patikrinsi kelis kartus, bent jau žinosi, kad yra ta informacija, informacija pateikta, ką ir kiti turi, tai iš dalies tai ir tiesa šiuo metu yra. Aha, supratau, gerai, tai žodžiu, nepasikliauti vienu šaltiniu, prasičekint pro kelis. Taip, super. O, pavyzdžiui, būna taip, kad tu kada nors pritrunki idėjų ir neįkeli posto. Ar tu kasdien turi idėjų ir vis keli? Būna kartais, gal ne tai, kad idėjų nebūna, bet kartais neturi to noro. Pavyzdžiui, anksčiau iki, sakyčiau, iki vasaros, tuo laikotarpiu tai aš ten non-stopui kiekvieną dieną turėdavau kelt kažką ar po kelis video netgi, bet aš tiesiog buvau užsihypinus ant to. Vasarą kažkaip, nežinau, norėjau poilsio nuo to telefono, tai tikrai buvo, kad į savaitę keliu tik tai vieną ar du. Dabar vėl grįžau mokytis ten, tarkim, vakarė grįžti, nelabai ką turėjau veikti, aišku, ir nufilmuoju ten, arba daug važinėjau su to autobusu, pirmyn atgal iš miesto į baraką ir susirandi tą informaciją telefoną ir tada lengvai nufilmuoju. Bet sakau, aš kažkaip dabar jau nebeapsikraunu, jeigu matau, kad šiandieną man nuotaikos nėra, ne tai, kad nėra, bet tiesiog nenoriu šiandieną filmuoti, tai ir nebefilmuoju. Žodžiu, leidi savo būti savim ir išjaust tuos jausmus, kuriuos turi, o ne priversti savęs daryti tų dalykų, kurių tu nenori. Jo, dabar, kai jau ta auditorija susidarė tų žmonių, tai aš manau, kad galiu savo iškiai leisti tokią dalyką. Anksčiau, kai reikėjo vis tiek, kad nežinau, vis tiek žmonės turi tave pamatyti, vis tiek žmonės tave, nežinau, ar turi pamėgti, ar nepamėgti, nesvarbu. Tai va, todėl gal buvo tas hypas, bet ir hypas būna dėl to, nes ir nauja viskas. Teisingai. Ir smagu, nori kažką ten daugiau pasiekti, kad daugiau žmonių pasiektų tenai tą auditoriją. Smagu visą laiką, kai parašo, aš laivau, bet, pavyzdžiui, kokių nedarau, tai nelabai turiu kaip su tą auditorija bendrauti. Bet jeigu man, pavyzdžiui, komentaruose parašo, gal gali padaryti video bet tą ir tą, pasidomėtą bet tą ir tą, nu tai aš pabandau padaryti, pasidomėti, kad bent jau kažkaip sureaguočiau į tos žmonės ir padaryčiau jo, ką jie prašo, kad tą ryšį atgalinį duočiau kažkokį. O tai gerai, nuo kada tu pradėjai iš vis kurti TikTokus? Ir kiek tu dabar sekėjų jau turi, nesakai, auditorija, tai čia jau nebe keli tūkstančiai matyt sekėjų yra, čia jau auditorija skamba kaip didesnis skaičius. Taip ir kiek tau laiko čia pavyko tokią savo armiją užsiauginti? Iš tikrųjų labai greit, nu aš sakyčiau, kad labai greitai, gal kitiems ten būna dar greičiau, bet aš pradėjau taip gal nuosekliau kelti TikTokus praeitų metų, Jėzu, kaip tas mėnesis pavadinas? Angliškai rugpjūčio gale, taip. Ten vieną buvom įkėlę vasarą, bet tokia, aš sakyčiau, visiškai maroziškai, su čiaburiekais pagal OG Version dainą. Geras, kokia daina buvo. Neatsimenu, čia pas mus taip nesidaro kažkas Kaune, nu va, toks, nes ten buvo tokia čiaburiekai. Išėjo Šiauliuose naujai dideli, tai galvojom, padarysim ambairio. Tai įkėliu ambairio, visai patiko. Ten buvo toks, kur pirmas išprogęs toksai. Kiek ten atsimeni, tūkstančių peržiūrų buvo, ar ne? Aš nežinau, bet sakyčiau, jaučiu virš 50 tūkstančių, aš žinai, kad tu neturi followerių nieko, tai čia yra visai faina iš tikrųjų. Dabar gal nieko naujo jau, bet tada jo, čia visai faina buvo. Antradienis 50. Tai va, kai jau turiu tas auditorijas, tada biški tenai, nu gal kažką iš vasaros įkeldau truputėlį, bet nu toks nesiakcentavau aš tenai. Nu ir tada kažkaip pradėjau skaityti komentarus,
ten sakau, kai buvo rugpjūčio vidurys kažkur, ar gal rugpjūčio pradžia, skaičiau tos komentarus, kėliau, pradėjo kilti auditorija, aš pamačiau, kad žmonėm patinka, kad aš kalbu kažką. Aha. Ar kažkokią, kad nuomonę sakau, kas man yra labai faina, kad aš galiu išsakyti savo nuomonę. Tai yra labai drąsu sakyti savo nuomonę, nes tu labai gali daug kritikos susilaukti, tu sakai savo nuomonę ir dar gal nepagrįsta, tai tuo labiau. Tai kaip tau sekasi su tuo tvarkytis? Taip, sakau, tai heito iš pradžių buvo labai daug. Bet gal, kad aš pati kalbėjau apie tokius dalykus, kur žinau, kad daugeliu gal vyresnių lietuvių tai nepatinka. Jo, bet aš nu, specialiai, aš norėjau taip kalbėti, kad parodyt, kad yra žmonių, kurie palaiko, yra šiuolaikiški žmonės, jaunimas, todėl man kažkaip nėra baisu išreikšti savo nuomonės, nes aš ne ta, kuri prisibijau žmonių. Tai ir buvo tas, kau, daug heito ten, aš tave nužudysiu, aš tave papjausiu, aš tave tą, na, bet... Žinai, per linksmai tai sako. Bet aš žinau, čia, kad ten vaikai. Jo, nu, bet žinai, kodėl vaikai tiek agresijos turi? Kas? Aš nežinau, tiesiog, žinot, tėvai neprižiūri, ką veikia internete ir dažniausiai rašo tos visokius piktus komentarus, ten pasislėpia už feiktų profilio, nes iš normalaus profilio nei vienas nebuvo parašęs, jo. Kad aš nueičiau ir pasižiūrėčiau, kas ten būtų per žmogus. Tai jeigu jau rašo iš feiko, jau supranti, kad jeigu tu esi sutikto ties į akį, tai. Jis nepasakytų nei vieno to žodžio, ką jisai pasakė, nes jisai tavęs bijotų. Aha. Tai vat, ir sakau, vakar Monikai pasakau vieną dalyką su tuo IP adresu. Aš nežinau, ar čia yra labai legalu, bet su tokiu vienu vaiku biški pasibyfinom. Jisai sako, ten pradėjo rašyti, kad ten mane, aš tave nužudysiu ir aš sakau, ar tu žinai, kad aš tave galiu surast, kas tu toks esi. Sako, pabandyk mane surasti, aš tu duosiu 100 eurų. Aha, koks mandras. Jo. Sakau, tai gerai. Sakau, ir tada paprašiau draugo, kuris tenai, nežinau, prie kompų sėdi, kas sėdi prie kompų daug, tai jam tikriausiai nesunku sukurti fake. Ta fake linką, kur paspaudė ir tada metą tavo IP adresą, kur esi tą vietą. Nu, tai va, ir aš įmečiau tą linką, o matos tikriausiai, kad biškai parašiau čia tu, a ne? Ir jisai turėjo pats išsikirpti tą linką, nes per tik to, kad tu negali paspausti tą linką, nueiti Google, įsivesti ir jam išmetė tą dainą Never gonna let you go, never gonna let you down. Jo, ir jisai tada suprato, aš net nespėjau nieko parašyti, bet jisai suprato, kad mes čia biškiai apmovėm ir kad turim jo IP adresą ir jis tada ten pradėjo vėl kiksmažodžiais man rašyti, kad aš tave užmušiu vėl ir tada tiesiog įsitrynė visą profilį ir draugai bandė jo ieškoti, nes aš galvau mane užblokuoti, jisai gali. Bet jo, jis visą profilį įsitrynė, nes įsigando. Žodžiu, laido riteriai dingo elektrą. Taip, nu tai va sakau, tie laido riteriai mandri tik tai užlaido, todėl aš neprisibijau jų. Bet sakau, dabar, kai ta auditorija užaugo man, nu, tai turi auditoriją, kuri tave ir apgintų šiaip iš tikrųjų. Nu, realiai, jo, kartais būna, kad ten kažkas pasipyksta už mane komentarus, jeigu kažką blogo parašo. Tavo nuomonė. Jo, bet sakau, ir dabar mažiau tokių visokių nesąmonių. Labai džiaugiuosi. Jo, šaunuolė. Aistė, aš nekėjau su tavo broliu Davidu. Jau turėjo pripasakot, kokią aš ragą. Man pasakojo, kad tu vaikystėje buvai žiauri berniokiška ir tarsime tik neseniai pasikeitė į mergaitę, kad tu nesidažėjai vaikščiai su lamdytais drabužiais. Būdavo. Ir elgėjaisi kaip marozas. Taip nebuvo. Čia būčiau gal kuri ir taip ir sakė. Ne, taip ir sakė, kad marozas buvai. Su treningais vaikščiai. Nu, ir elgėjaisi visiškai nemergaitiškai. Nu, šį buvo. Vis tiek buvo. Visą laiką kaimynus turėdavau du draugus, kurie nu šalia gyvena berniukai, nu tai eini į lauką ir siekiu berniukai. Dar mama, kadangi atiduodavo, nu, žinot, kai turi kažką vyresnį brolį ar sesę, tai atiduoda biškį iš aukštų drabužių, jo, ir nu tai lauką, tu pavyzdžiui, ne, tai su tais iš auktais drabužiais, kažkokiais treningiukais. Vienas buvo labai, nu dabar tai yra dzin, jau dabar mergaitės dėvi berniukiškus drabužius ir taip toliau, jo. Tada gal nelabai buvo mado ir tada man buvo davę, man atrodo, brolio striukę kažkokią seną, aš įsidėjau ją. Dabar šiaip, kai pagalvau, graži buvo, tikrai dėčiaus, ten tokia odinė, bet žiauri sunki ta striukė. Ir aš įtinu į mokyklą ir žiūriu mano klasiokas atėjo su tokia pat striukė, galvoju, oh my god. Žodžiu, nejauku buvo. Dar tada nebuvo oversize'o, ne? Jo, ten tu... tada nebuvo. Kelintoje aš ne ketvirtoje klasėje buvau, gal kokioje trečioje. Visiškai nebuvo nieks. Taip ir žiūrėk, tu jau senai žinojai, kokios tendencijos ateis. Nu, jaučiau. Nu, tai gal ten ne visiškai ir prastai iš tikrųjų. O vat man įdomesnis dar klausimas irgi. Davidas minėjo, kad nu, tu to tokia... Nu, visiems ta berniokiška buvai nesidažiai, tai
Ar tiesa, kad Deividas irgi pirmas tau buvo, kuris ten makijažo parodė ar nupirko, kad tu pradėtum iš visi tą pusę žiūrėti ar kažką nu, išmėginti? Jo, man padovanojo pirmas buvo tas, kuris nes jisai, aš tada dar nelabai suprasdavau tas anglų kalbos, jisai žiūrėjo ten video. Aha. Tai va čia irgi kaip atsirado ta visa žvaigždžių istorija, nu iš tikrųjų... Aha. Galiu pasakyti, kad čia vat, nuo brolio nusikopijavau, nes aš dar nesuprasdavau nieko ir man būdavo labai įdomu. Aš ten matydau tą YouTube, ten dainas įsijungdavai, gal kažką biški, ten kokį vieną kitą žodį, tai jisai ten pažiūrėdavo, nes jisai suprasdavo, lietuviško kontento tikrai nebuvo daug, tai ten ką matai tam YouTube, tą matai jau. Nu ir jis man papasako tada viską išvertęs ir man buvo labai įdomu, kai jis ten kokius MTV apdovanojimus pasižiūrėdavo, dar kažką, aš ten prisijungdavau, jis man kartais paversdavo, ten žinai kokias dainas, reakcijas vis tiek supranti, ten plus minus ta anglų kalba, tai vat irgi iš to atsirado. Tai Deividas savo pirmasis ir padovanojo kosmetikos, kaip tu iš jūs pradėjai dažytis, nuo kelių tu pradėjai dažytis? Jeigu tu tokia čia berniokiška buvai, tai kiek tau buvo, kai tu pradėjai? Šiaip nebuvo labai vėlai, gal jau pradėjau biškuti kokioj 7 klasėj, nes aš kaip tu antakių nelabai turiu, vis tiek noris tą, žinai, jau. Kai matai, kad kitas klasiokas dažasis, vis tiek ten jau ateina gražiai, tai irgi noris tai pasitvarkyti, gal nelabai, žinai, kai dabar nuotraukas pasižiūri, bet visiems te būna pirmi blynai prisivėlę tokie. Bet jo, arba namie tiesiog bandydau irgi tenai, jo. Iš tikrųjų, brolis netgi mane ten kartais padažydavo, nes jis toks prie meno yra, kadangi, nu, aišku, nekur ten, kai kur nesisekdavo tenai, bet, nu, žinai, tai irgi, sakyčiau, kad dažymas yra menas, kaip ir su teptuku, vis tiek turi šešėliuotas spalvas, nu, sublendinti. Jei ne ant drobės ant veido. Taip. Ne ant veido, tai ant drobės. Tai vat irgi tokie, aišku, gal ten nebuvo labai gerai irgi tenai ir dar kažkas, bet pati tai nemokėjau, tai vat irgi kažkaip jis man... papasakodavo, kad ten reikia pablendinti, žinai, nes jis, jeigu ten tos paveikslus darydavo, jis tai žinodavo, kad tenai kaip reikia, kad jo, negali būti, va čia va dabar blynas, pliukas, ir o ten pasikeičia iš karto spalva, tarkim. Nu, tai va, iš to meno pusės gal papasakodavo. Geras. koks makijažo produktas tau labiausiai patiko? Arba kas įsiminė, vat, ką padovanoja ir ką naudoja, ar ką norėtum pakartoti? Vakar sakė, kažkokią šešėlį palietė. Jo, Color Pop. A ne? Aš nesu bandžius irgi. Nesi girdėjus? Ar esi girdėjus apie tą patį brandą? Esu girdėjus, bet jo, nesu bandžius tos palėtės šešėlį. Jo, jis atsimenu, tada buvo Amerikoj. Aha. Ir man atrodo, tada gal į Lietuvą dar nesiuntė, bet dabar man atrodo siunčia, tai sako, taip noriu paimsiu lauktuvę aš tau. Ai, dar Kylie Jenner patiko labai pieštukas lūpų. Jo, tada irgi buvo parvežęs iš Amerikos. Gerai, susirinkau ten tą paletę ir labai patiko blizgučiai, tai iš viso buvo nu žiauriai geri, labai tenai paėm ir biški pabraukė, bet ten ne tie, kur būna ten suspūsti jie, o jie tokie tie masyvesni tokie. Ir jie ten laikosi toj paletė, viskas gerai, bet nu labai labai gerai. Bet sakau, pabandyk tikrai. Gerai, aš pamėginsiu, nes vakar jau mane sugundė, aš nesisinčiu dažnai kosmetikos, Lietuvos rinkoje tokioje labiau gyvenu, bet vis labiau suprantu, kad man įdomu, va matau, Lady Gaga išleido naują tokį foundationą ten visą, ir ten visi, žinai, trendina, išbanda ir pasako savo. Iš Rare Beauty nebandėjai to blašo, kur visi gyrė labai ten tokiam indelį, kur atsisuka. Ten, nežinau, ten tik ne, kokia trendas tapęs. Ne, iš ten milkų ir taip toliau. Esu tikrai daug pribandžius, bet sakau, nu, vat, ne su tom užsienietiškom labai prekiam. Nes tokia, sakau, Lietuvoj biškiai apsistojus esu ir čia išbandinėjau, ką žmonės čia gali nusipirkti. Nes tikrai ne visi turi bankininkystės tas korteles, ne visi turi pažįstamų, kas gali atsiųsti arba nežino, kaip ten užsiregistruoti. Aš pati kartais ten, kai įsijungiu, ten norėtų, kaip sunku, tašme, užsisakyti kažką siunti, mailai, kažką žymi. Ir tašme, aš tiek esu užsisakęs, žinok, ir negavus, tai aš nežinau, kur dėl. Jo, aš tokia kaip močiutė, žinok, man nepavyksta. Jeigu reikia kažką iš Amazono, žinai, užsisakinėti, tai vyras, tu sako, aš žinok, nu, turim tai, bet reikia man irgi išmanėti, kaip sakau. Aš jeigu ką to parvėčiau lauktuviu tada, bet kitais metais, ant rugsėjo. Gerai, galvoju, kaip tik parodysiu. Gal į Ameriką įsivažiuoti. Tikrai, man žinai, kas patinka. Man nepatinka šiaip virtualiai apsipirkinėti. Nei drabužių, nei ką. Aš pamatau, žiūriu XS'ą ir imu. Žiūriu, man patinka tekstūra, žinai, aš pasitikrinu parduotuvėje.
ir jau matau, kad gera. Aš pauostau, žiūriu, kokybiška, gera kvepia, verta dėmesio. Aš net mėgstu išbanyti, žinai, aš toks tikras žmogus. Per ekraną ten prisižiūri, jo, kiti užreklamuoja, gerai, pabandysiu, jo. Bet esu labai daug kartų nusivylusi ir tiesiog pakliuvusi vien tokias reklamos ar kažką. Tai man vat, patinka, aš kai nueinu pati ant savo odos irgi išbandau, aš puikiausiai šešėlius, matau jie pigmentuoti ar ne, į kuriuos žiūrėt, o į kuriuos iš vis nežiūrėt. Ir tarsi, jo, man patinka, aš išbandau, tai man geriau, kai aš nukeliavau ir į Berlyną ir taip toliau, aš tenai vietoj, einu į parduotuvas ir aš ten savo pasidovanoju. Žinai, kai kiti būna ten šopinas, vėl labai ten ką. O skaniai pavalgau, išbandau maisto svetimoje šalyje, žinai, ir nusipirku špaklius. Špaklius, kurį išbandau, turiu dar irgi iš Berlyno. Tokių video likusių, tai net parodyčiau irgi perliukų. Tai man patinka nuvažiuoti ir nusipirkti iš tenai. Ir galbūt net tą toj šaly žmogų padažyti norėčiau ar dar kažką. Va, tokios mintys svajonės yra. Mhm. Nes va, realiai išbandyti man patinka. Jo, aš patys, kad geriau. Nes kartais pasižiūri, nelabai patinka. Aš irgi ten kai kurios produktus žiūrėdau. Nu čia mes neturim Sephoros Lietuvoje. Bet irgi nuvažiavau į Italiją. Man atrodo, nežinau, tada Milane gal buvo ar kur, bet pasižiūrėjau ir ten kažkokį produktą, kur tik tokio mačiau iš tos Sephoros ir pasibandžiau ir žiūrinu, pagal mano odos pigmentaciją man net nelabai tiktų tas spalva, žinai, aš būčiau gal užsisakęs mokėjus tenai 30 eurų už tą produktą ir, nu, 30 eurų, nu, gal, neatsimenu, nu, atrodo, nėra tiek daug, bet, nu, vis tiek, žinai, jeigu susideda, nes kažką daugiau dažniausiai sakais, tai tau nepatinka tada tas produktas, tai jo, sunku labai, gali nudėkti lengvai. Jo, sutinku. Tai taip ir vėl nepasakai, nuo kelintos klasės pradėjai dažytis. Nu, tai gal sakyčiau, vat, nuo tos septintos, nu, plius minus septintos, aštuntą tą klasę po biškį ten kitų anksti. Produktų tų biškį, bet labiau namie, žinai, kažką pasibandyti, nes tada jau ten kaip padovanoja, nu, tai tu ir bandai kažką vėliau su tais dažais, bet taip labai retai, bet šiaip, tai gal tada kokioj devintoj, dešimtoj, kad spalvotai ten jau ir daugiau to makijažo į mokyklą ten, tarkim, užsidėjusiai, ne. Aha. Tai gal sakyčiau, net jo tada. Anksčiau tai buvo toks labiau namie. Super. Jeigu nusprendžiu dar kokią, žinai, ten Facebook'e nuotraukytę įsikelti, kai anksčiau būdavo madinga, nu tai va tik tam ir ten pasidarai. Nu, bet dabar tu man atskleidai paslaptį, aš taip ir galvojau, nu tai kodėl čia tas man brolis tiek to makiažo visą laiką dovanoja. Tai kodėl? Nu tai va sakai, galvoja, kad berniukiškas, man niekada nėra sakęs, kad galvoja, kad aš labai berniukiška buvau. Aš tiesiogiai pasakiau. Nu, man jis taip sakė, nu, tai aš kad tu berniukiškai atrodai ir brodis taip įsireiškė, sako, aš norėjau, kad mano sesė mergaitiškesnė būtų, nes, sako, mačiau jos klasiokės, jos jau dažos, jos jau puošės, rengės šiek tiek kitaip, o šita su treningai svaro ir jie gerai, nelygintų drabužiais važiuojam toliau, nepasdažiu, žinai, ir visiškai neimai galvom, tai labai gerai, kad tu šitaip atsipalaidavusi ir nekreipi dėmesio iš jos čia pagirti. Nu, ne, nu, bet gal vis tiek, galbūt šitą gal ne tokia tvarkinga, žinai, buvo. Aha. Jo, vis tiek, bet šiaip gerai, man patinka. Išmušė, jo. Nu, tai bet sakau, gal aš nebūčiau ir tas spalvas pamilus vėliau, kai ten eksperimentavau su visokiais stiliais, nes irgi man patikdavo brolis labai lengvai gali kalbint mamą, nes man vis tiek vyresnis, mama jo pasitikė, jeigu jūs tėvas pasako, kad gerai, nu, tai vadinasi gerai. Tai va, todėl aš ir galėjau dažytis tos plaukus ten, tarkim. Vien, gal kai aštuntoj klasėj pirmą kartą biškį ten ombre galiukus pasidariau, tada vėliau nusprendžiau daugiau pasidaryti, bet irgi dėl to, kad mano, nu, ką dėjūdaimas, tai ar čia normalu ar nenormalu tokiu metu, sako, tegu daro. Nu, ir va, taip, ir irgi su spalvotais plaukais tas pats pirmą kartą. Kai nusidažiau spalvotai plaukus, tai man ir dažė brolis ir jo draugė. Ir sakau, ką man nusidažiau spalvotai plaukus? Ir aišku, jie, nu, jiem tai prikolas. Tai davai varom dažo, mes nupirksim tau dažų, važiuojam į parduotuvę. Kokia spalva buvo? Rožinė tada pirmą kartą. Kaip nekeistam. Kaip nekeistam. Bet tada blanki buvo, tada aš galėsiu gal kelti nuotrauką, jeigu čia bus įmanoma, tada netgi buvo vieną kartą labai neoninė rožinė. Aš nesu tavęs tokias šimtmečius. Čia archyvų parodys biškelį, kelsiai. Čia iš anksčiau. Aš vėliau jo galėsiu atsiūsti nuotrauką. Kokių dar spalvų turėjai? Buvau tada, kai perėdinėjau, tai taip prižokai pasidažius biškutį, bet ten labai trumpai net nuotraukų daug ten aš tų neturiu. Ir violetiniai buvau, bet ten irgi taip levandiniai, blankiai ta violetinė spalva buvo. Irgi dabar nežinau, nu gal kažkur namie kompe raščiau ten tų nuotraukų. Tai atrasi atsiūsti. Bet pagrindai kažkaip tą rožinę. Nes aš žinojau, kad man daug kas sakė, kad jeigu bandysi mėlyną
arba ten kokią žalią spalvą, tai vėliau labai sunkiai išsiplaus. Nu, bet aišku, kai tai pas profesionalų žmogų, kuris tau padaro, čia yra visiškai skirtingai ir kaip tu namų sąlygom tai pasidarai, su produktais ten kažkokiais parduotuviniais, net neatsimenu, kokie ten jie buvo, tai gali kilti tada problemų, kad neišsiplaus tau vėliau. Taip, paskui būni, kai vaivorykštė, kaip papūga, kol atsiplauna tau. Jo. Pigmentas. Nu gerai, čia linksmesnė gaidelė, baigiam. Dar tokį įdomesnį faktą, tavo brolis pasakė, kad tu labai pakantis skausmui ir kažkada vaikystėje net savaitę nesakyk, kad tau buvo lūžus ranka tevam, ten niekam kentėjai. Na, aš irgi tokia, žinai, nedrasi būdavau visų pirma, bet irgi man kažkaip tą skausmą labai, jeigu man skauda ir aš pasakau, kad man skauda, vadinasi, man jau tikrai labai skauda ir kad čia nėra bairė, žinai, kur ten biškį paskauda ir viskas. Ir tada aš atsimenu skaudėjau ir aš, nežinau, gal bijojau tevam pasakyt, bet kažkaip kentėjau, kol man jau pas močiutę pirmą pasakau, kad močiutė man čia ranką skauda, tai biškį sako, kas buvo, nu ir va tada įsiaiškino. Normaliai, o dar kažkokių traumų turi? Tas mane. Per didžiausių kažkokių, kad tokios įsimintinos būtų, tai tikrai nėra. Tai čia tas kartas. Jo, na, tas tik tai važymas. Aišku, ten visokių tenai kritimų dar kažkas, kad būtų, tai būtų, bet... Bet tikrai kol kas, kaip sakant, turtusiu, viskas gerai. Super. Ir dar toks vienas įdomesnis klausimas, nes jis beveik aktualus, žinai, ir man. Sakė, brolis, nesilyginai labai ilgai drabužių ir tik dabar neseniai pradėjai. Ir aš pati mačiau tik tokį ten ir Instagram'e, kad kažkokį lygintuvą reklamavai. Ar garintuvą? Nereklamavau tenai, ten aš nuoširdžiai tenai buvo. Nu, tai papasakok, tu irgi nelyginai drabužių, man ir nepatinka, nemėgstu. Nelabai mėgdavau tenai, pasiimdavau iš spintos ir tingi ir visa kita. Aha, tai atsakau, tai biški netvarkinga buvo, bet dabar kažkaip jau, kai randi gal tą, kur greitai. Man žiūri patinka, kad tenai, sakau, jeigu kas norėsit, pasižiūrėkit tenai pas mane, aš visiškai nuoširdžiai tenai jau rekomenduoju. Man irgi visi rekomendavo. Ir nėra brangus, ten per 15-20 sekundžių man jisai kaista, ten 3 minutės aš jau visą fituką įsilyginau. Man irgi reikės. Tai va, sakau, žiauriai patogu, žiauriai gerai. Gerai, tai rekomenduoji jo? Taip, tikrai nuoširdžiai. Labai gerai, bet jis tas toks mažiukas, labai kompaktiškas. Jo, tu galėjai visur vežiuotis, su tokia dėžė, tai tikrai visur. Aš ten mačiau, kad kai kurios žvaigždės ten, kur savo parduotuvės, tos, žinai, ešopus turi, tai... Man atrodo, Simona Lipinė ar kaip tenai, tai jinai netik kelionės vežas, nes mačiau jinai, aš ne iš tenai pirkau, bet aš mačiau, kad ten irgi pardavinėjo jos, tai jo, ten visur jau, sakė, vežiojas viską, tą lygintuvą ir galvoju, tikrai nėra melas, nes tikrai visai geras daiktas. Iš, aš irgi pirksiu, man sakė, bunkę pardavinėjo šitai dėlį. Nu, daug kas ten tas savo šopas. Tai aiškia, čia ne vieni užsivežia. Nu, bet aš irgi šito norėsiu, būsim zylės. Nu, tai ką, su ta linksma gaida, žinok, mes einam su šių užkas. Nori jau valgyti, ne? Labai. Sakė, kad tu, žinok, labai išrankiai ir maistui. Jo. Tas metu net gali apsiverkti. Aš galiu. Ne, nu, atneš mums su šių. Pravirkdom ją. Arba ne. Aš atsimenu kažkada, kur susakė su to maisto apsivirkimu, tai gavos taip, kad grįžom po kempingo, įdegė visiškai, galvą skaudą ir užsisakėm valgyt, nes neturėjom nieko valgyt ir užsisakėm sušių. Ir man atvežė sušius su kažkokiu unguriu vidui, kur nu aš jau labai nemėgstu, aš su lašiša galiu valgyt, su krabų lūsdelė galiu ir dar jie buvo tokie neskanus, tai jo, apsivirkiau biškutį. O ne? Dėl maisto? Dėl maisto. Tad jau, kad nepatiko. Ne tai, kad nepatiko, gal visus pačios emocijos, nes sakau, žinai, kai saulėj kaisti nudegi visas, raudonas būni ir galva vėliau skauda ir viską tau skauda ir dar valgyt nori ir ant tų nervų dar, aš dar paragavau ir taip šlykštų buvo tas, aš žinau, tas kažkoks sušis. Nu, žodžiu, taip pat ir galvas. Tai tu tokia biški verksnė? Nu, aš labai kažkaip nemociu, bet dabar jau mokusiu, dabar nebebėra, taip aš vaikystį gal labiau, kaip aš pasakyčiau, isterikė būdavau tokia. Būta ir man. Nu, tai va, dabar bandau aš kažkaip susilaikyt, mokus. Ha, šumolė. Nu, žiauriai geri šitie. Patiko? Jo, tikrai nemirksiu. Nepsiverktum, supranti? Sušį, remiai, čia net auksiukų papašė to sušį, suprantė. Jau tokia šumoja. Valgyk tada.
jau praeitoje laidoje mus įrėmė ir sakė, kad visą sezonariams. Tai žinai, aš noriu atsirinkti tokius kokybiškus žmonės, su kuriais bendradarbiaučiau, nes nenori, kad būtų ta reklama. Man šiaip niekada nėra smagu siūlyti žmonėm tai, kas yra... Tu šitą paragam būtų. Neskanu. O su kuo čia viduj? Su tarpučiais ir skaniu padažu, aš nežinau, kas viduj net. Gerai, palaukit, aš visą purviną taip dabar. Krevetė tikiuosi nealergiška. Ne. Tai gerai. Nesu ragavau šiaip su krevetė, pas pirmą progą paragavau. Pamiršau, ką sakėjai. Aš irgi jau pamiršau, ką sakėjai. Jo, suši mus tyriams visus metus, tai pasakyk nuo širdžią nuomonę tikrai, nes nu, kitaip šersiu žmonės, neskaniai. Kaip tau? Ką, nes nesu išpavargiu su krevetė niekada, bet tikrai gali. Man skaniausia, kad jie treška. Reikia palinkti dar Ervinui. Žiūrėk, kaip graži žaliai papuošti. Žaliai ikrai, palauk, čia ikrai. Aiks, tu geras. Nesu mačiau žalių ikrų. Arba man vaidė. O kas tai raudoni? Kad jos raudonas? Esi ragavusi už šitą ragavį? Aš tą praeitą laidą ragavau. Čia nudažyti burokėliais, man atrodo, ryžiai. Ai, kažkaip taip. Arba prisvaigau. Lupas įžiūrėsim, paragavusim į vertį. Šitas žiūri skanus. Nu, kadangi turim ir dar... Aš tikiuos, kad pramušysi. Nepramušiu. Hebrytė ant tiek patiko vieną bunkę tuščią. Jau viskas ir stiklinės tuščios. Stiklinės tuščios. Taurės, nes stiklinės. Reikia dar. Tai žinai, kai veikia. O kaip nuo taikyti? Nuostabi. Nei mane. Į Ervina. Jo, į kamerą. Iš kart virštukas. Aš tokia prasta šavėja. O, labai gerai. Net nugaravo. Kelk savo taurę. Dar ir namo, sakiau, įsinešimui tau vieną butelį įdėsiu. Sakyk, kad patiko, taip pat ir pasakyk. Nes pati ir įsiprašė. Įsiprašė bonkės namo, įsivaizduokit. Paragau su visais. Galėsiu linguodamas su bonkė įt namo. Bet grinai. Jau tiek primerkiu tas akis. Aš turiu dovanų, bet dar neatsimerk. Kas čia dabar kalėdos? Beveik. Dar greičiau. Kadangi sakei, kad mano tapkės tau labai patinka. Taip, labai gražios. Parodėj visiems dabar, aš nematau. Dar, jo, dar tu nematai, bet aš parodžiau. Gerai. Tai kadangi, tu paklausyk mano istorijos. Kadangi tau patiko mano tapkės, jinai jau iškart išgirdo. Sako, pamatė jau tokią. Sako, o, kokios gražios. Paskui, o čia ne kroksai? Jo, kažkaip taip sakė. Net pažino, kad kroksai yra žeminiai. Tai žodžiu, dabar su 3, 2, 1 galėsi atsimerkti. 3, 2, 1. Oh my god! Kadangi šiandien tu esi rožinė, tau proksai, mūsų remėjai, aš neturiu jokių tau dovanų. Nereikia. Jūs matot, aš gal galiu prieit parodyti. Gali, ką nori daryti. Ta prasme. Roksai yra mūsų remėjai laidos, tai jie dovanuoja tau dovanų. Aš nesu mačius nieko geriau gyvenime. Eik tu savo, čia tu, palauk, čia. Aš papuošiau, kad būtum panašiai į mane. Oh my god. Noriu pasimatuoti. Aš dabar kaip pelenė būsiu. Taip, kurpaitės nepamesk. Kurpaitė. Nežinau, ar galiu atsistoti, ar čia matysios aš. Taip, pastriksėk kur nors. Aš galiu pakelt koją. Buo. Vat, žiauri gerai. Biški balta koinė, bet... Bet ne rožinė, kaip čia. Nu, bet prie baltų marškinių baltos koinės. Patogu? Taip, žiauri gerai. Čia žemyniai, kad paėtė savo nesušaltų. Ir gydis geras, netgi... Pati pasakėjai. Ir dar negana to, tau irgi kalendorių turiu. Tau irgi kalendorių turiu. Tai kai šitie džibicai atsibos, arba matai, jeigu norėsi, galėsi ir pavasarį naudoti, ne? Tai galėsi šitus žieminius pasikeisti į naujus. Ir ta prasme, jeigu čia yra žieminių kolekcija, čia visiškai limituoto leidimo, tai žodžiu, tu nuo gruodžio pirmos jau galėsi juos irgi pakuot ir keistis. Jeigu tau šitie pabos, tai tu prie stiliaus namie, kai tau nebus nuotaikos, pažaisk biškį. Tai va čia irgi tau. Ačiū tau labai. Taip, kaip tengas dabar mažiau saldumynų valgyti, tai va čia turėsiu kalendorių. Vietai šokolado. Taip, tai Open 24 sugalvojo tokią visiškai atrakciją naują. Ne šokoladui, o džibicams. Tai norėčiau pranešti dar, kartu galim pranešti, mūsų sekėjams, kad aš dar vieną turiu nuo Open24.lt parduotuvės jums dovaną. Tai būtent sekėjams, jūs po mūsų podcastu turite komentuoti, kiek radote džibicų mūsų podcasto video. Jo, tai bus visokie paveiksliukai paslėpti, kiek ir vienai paslėpsim. Nu, kokie 7 gali būti ir gali būti 5,
plius minus iki 10 nedaugiau. Jo? Tai jūs turėsite taisyklės tokias. Po mūsų su Aiste šitų podcastų visi ieškote per visą video, kiek yra paslėptų džibicų ir pakomentuojate teisingą atsakymą. Tas, kas pakomentuosite teisingą atsakymą, Aiste, kada mes ten skelbėm nugalėtoją? Lapkričio 28 dieną. Lapkričio 28 dieną mes paskelbsim Instagram'e, TikTok'e, būtent nuskrinčioti ne tą žmogų, kuris YouTube'e atsakė teisingai. Tai vat, dalyvaukite ir paskui galėsite džiaugtis džibicais. Tai tikiuosi, kad turite kroksus, o jeigu neturite kroksų, tai drąsiai galėsite pasinaudoti mano nuolaidos kodu. Open24.lt parduotuvėje, ten, kur yra ir mano coveris su karūna ir vino fotkinta, ten toje parduotuvėje galite įsirinkti tiesiog savo mylimus kroksus vasarai, žiemai, pavasarai. Rekomenduoju rožinius. Tai čia jau Aistės spalva. Greidžia spalva. Ir aš šį kartą tokia nude auksinė, šį kartą smėlio spalva mane veža. Tai vat galite pasinaudoti, jeigu norite Yesbar Beauty nuolaidos kodų, tai jums priklausytų 10% nuolaida, jeigu suvestumėt koduką Yesbar. Aš dar galiu pasakyti vieną dalyką. Sako teisybę pasakyti. Mes dar neseniai buvom su draugais šią savaitę kroksų parduotuvėje ir žiūrėjom. Yeah. Ir mano draugė sako, o tu iš kur čia gau tokių fainų? Sako, aš irgi noriu nusipirkti kokius spalvotus. Aš irgi sakau, pamačiau tokius rožinius, galvoju, kokie gražus, kaip norėčiau. Ir aš nežinau. Čia tu ir šitus matei? Tai ne šitus, nu kitokius rožinius. Šiek tiek šitie dar fainesni, dar gražesni, negu aš mačiau. Nes aš mačiau ten tuos paprastu, žinai, kur ten buvo, ai, tiesiog, tie klasikiniai kroksų. Ir aš galvoju, ta rožinė spalva tokia graži ir irgi galvoju, kaip faina, čia būtų taip prisidėtų visokių taip tų džibicų. Tai vat, labai čia gerai sutapo. Jo, bet sakau, vat, pavyzdžiui, kadangi kalėdos artėjo, nors gruodį turėsiu kitą dar laidą, ten visiškai kalėdos bus, bet tau, kadangi mes tikriausiai jau šį mėnesį nebepasimatysim, paleisime laidą, tai, nu, vat, priklauso dovanas, kad tu jau gruodžio pirmą dieną galėtum pati rinkti iš džibicus ir keitinėt palėtavo nuotaiką, žinai, ir puoštis. Šiaip, jeigu norėsi, ir ant eglutės tinka. Ir jeigu norėsi, aš mačiau, kad tu net džinsus mėgsti puošti, angelytėm kažkom. Žinok, tie džibicai labai puikiai prisiklijuoja. Tai va, jeigu kažkas nenusipirksiu, tai aš manau, kad įsikelsiu savo TikTok'ą, ką čia gerą rasiu. Jo, drąsiai. Kas kažkiek dienų, tai va. Drąsiai, tai open24.lt tikrai galėsit rasti. Aistė jau naudos, o jūs tikrai peržiūrėkit visą video nuosekliai, čia yra Ervino prislėpta daug džibiciukų, tai jūs turite teisingą skaičių parašyti, o Aistė mes lapkričio 28 dieną paskelbsim jau nugalėtoją, kas laimėjo. Ir įsiūsiu aš jums namo, kad gruodžio pirmą dieną ir jūs galėtumėt jau išpakuoti savo pirmą džibicą. Čin-čin, padarom. Čin-čin. Tai viskas, keliavome prie mūsų podcast'o svarbiausios dalies. Remėjai taip pat yra candy fanai. Esi kada nors iš jų kažką? Ne, dar. Tai paragausi, man atrodo, daugiau norėsi. Aš verkti jau dabar nu. Imk karstelį, klausiai, koks čia per sausainis, kaip jis atrodo, tai pakuok ir žiūrėk, nu. Aš man atrodo, pati karstelį atsirašiu. Gali būti, po šito čia. Esmė tokia, kad dabar tu turi pasakyti, kad tau yra 18 metų. Taip, man yra 18 metų. Ir prisiemi atsakomybę, nes nei candy fanai, nei aš neprisiemu jokios atsakomybės, kas tau bus. Tu pati atsakinga už save, už savo skrandį ir jeigu tau netyčia suveiks blogai, nekaltė. Jeigu ateisi, tai laidotuvės. Jo, ateisi būtinai ir žiauriai jausios įsivaizduok, kur astai nutusmio. Gerai. Būtų jeigu tragedija. Jeigu ateisi, tada viskas gerai. Jo, bet aš tikiuosi, kad ne, visi išgyvenom, o aš jau trečią valgysiu. Tai žinok, čia yra 21 metų aštriausias sausainis. Tai yra jau 22, ten tai jis iš vis juodai mėlynas, ten blogai, ten žmonės kurtos per jį jau epilepciją žmonėm. Tai kitais metais trečiam sezone galbūt ir išdrįsčiau, nes žinok, čia tai nenoriu gazdinti, bet čia yra du aštriausi prieskoniai pasaulyje. O jis kažkaip panečia su... Čia tortilija įsivaizduok, tai va čia va atlupsi ir kai jau mes susitarsim, patarčiau, aš... Pala, nelūk. Pirštinės. Paliesi, paskui griauši ir akis ir viską ir subinę viską. Viską bėgu pirštinių. Grįžtu. Imk. Nes jeigu pasitrinsi akis ar ką nors, žinok, ir... Tai jau imkis. Man liks. Paveldėsiu žiedą. Paliksi šitą, jeigu ką? Jo, tai čia galima užfiksuot, kad palieku savo palikimą žiedą šitą, Monikai. Bet šiaip labai gražus, aš vakar jau pamačiau, iš kur dėmesį atkreipė ir man labai patinka. Žinau, gal pirkau humaną iš kokių 50 centų. Man tinka.
Sausai nežinok, spekė kainuoja. Nu, čia kokio 15-20 eurų gal. Ai, tu, tu dar čia normaliai skėlį. 25,99. Papyginu, biškį buvo 27, galvau, kad brangiau. Nu tai nieko, atsiskaitę žiūrėtą. Nelabai tam akcentuojas, aš treme maiste nelabai žiūriu, tai labai sunku man vertinti, žinai. Aš aštru, tas brangu. Taip, bet štru. Candy fanai vieni irgi iš mūsų remėjų ir pridavė mums daug visokių lauktų. Sakė Monika, kai tu važiuoji, slėp dovanų po miestus, tai galėsi slėpti ir mūsų. Tai... tai va, kai susitarsim, tada mes abie ir žinok ir imam. O jėtau, aš kaip nenoriu vėl to pakartoti. O galim? Ne. Galim nutraukti. Ne. Podcast. Galim išėti iš podcast'o. Ne. O, bet čia visai kažkaip, ai, jis paskipas mane pasikilęs taip. Tai patarčiau pasimti visą. Aš užmuodžiu. Jo. Bet pas manęs jis suskilęs, tai aš nežinau kaip visą. Tu ištrauk tą gabalą ir nu, tikrai patarčiau, žinai, jau geriau persilauži, bet visą valgyk, nes paskui tu nebepaimsi to kito gabaliuko, nebenorėsi daugiau iš viso. Aš žinok, man atrodo. Tau išteks, manau, ir tiek, žinau. Tu... man mėgstinių pažadėjo. Dėl mėgstinių žmogus dabar valgys aštriausia. Nu viską. 21. O jau aš viską susikeščiau į bordą. Tai taip ir reikia. Viską susikrimši ir stenkis greit nuryti. O paskui jau prasidės veiksmas. Palauk, dar galim pasimėlį. Galim. Tuos minutę pagerinti gyvenimą. Ir pasaky, kai 3-1 simsiu ir aš žinok, nes man irgi baisu. Aš jau trečią kartą imu ir kiekvieną kartą nežinau, kaip baigsis. O gal galim pieną gerai iš karto įsipilt? Vat, vat gerai. Vieną dalyką padaryt. Pasirūpšimai priekį. Va, prašom tau. Prašo man. Jeigu ką dar 2 litro šaldytuvę važiuojam. Sėkmės. Šaunuolė, kad išdirsai. Labai džiaugiuosi. Čia tik šitam podcast'e tik drąsiausi tai. Gerai. Vienas. Du. Trys. Blogai. Labai. Vaikų nesvyrų dar. Man gyvenim bijos. Soja. Bet neišpjau. Man pasakinko. O. O. Man labai blogi. Ge. Nu dabar įdomu, kas jau bus. Nebelies kreido, nusimk pirštinės. Labai blogai. A ja. Ar reikia paspjauti iš jo. Ir man reikia. Tu. Žiūrėk, viskas bus gerai, tik tai praeis. Bet dar dabar bus taip, kad gerti tiesiog pieną ir tau gesins. Aš vis vado čia, tu dar neverki. Gal galima atsipiešto? Aš tik pasakau, kad tie, kas man... O, Jezu. Ne, gal ledas dar blogų dėgins. Aš tau perdarysiu makijažą, man atrodo. O, shit. Tik patvirtinkit, kad nieko neįspjau. Nes manęs laukia mėgstinis. Tu nieko, aš žinok, neįspjauji. Ko mergina nepadarys dėl naujo drabužio? Aš pati apsižliumpai. Negaliu, žinok. Man kažkur ten nusitygo. Sorry, Monika, žinok, daugiau žukviesi nebeteisiu niekada. Žinok, aš pati nebeičiau. Dar taip neverkiau per savo podcast'ą, žinok. Jau pradeda ten spūdėti. Gerk, nes gesina, žinok. Turiu 2 litras. Reikia, kad užsimirštum, nes jeigu taip galvosi, tada ten... Palau. Gerai. O jie tavo švelą, o jie. Aš negalvau, kad tai bus baisu. Žinok, čia esmė tokia, kad jeigu tu negersi pieno, dabar tau viskas dėlis. Tu turi pastoviai gurkšnot ir kažką kalbėti. Geriausia būtų, nes... pusvalandį tikrai tesis ir tu pastoviai taip daryt turi. Ir vėl gert, ir vėl... Gerai. Man snarglys jau viskas.
Nežinau, aš nenoriu, nenoriu, nieko nebenoriu daryti. Man, aš ne, tas įdvėk, jinai tai dar nereikia. O aš visi apsižinimus, aš nebegaliu. Šitas baisiausias kartas. Šį kartą yra prastai, tikrai. Ta lūpas tinsta, kokius pojūčius jauti? Tinsta, bet gal pabiškį ir vėmt noriu. O tai nepyksi, kad aš tuoj namie apsivemsiu. Eik, tu, ką nors ką tai snargai išvažiu. Ir jinai paduok ten tą servetką. Aš žinok, net grimtai nu kaip publiką. O, Jėzus. Tu pavyniok biškį. Eik, tu rankas, reikia ir plau. Aš nežinau, tu pasižiūrėk, kiek aš čia apsižiūrėjus, aš nebegaliu. Gal matyti, nereikia valgyti. O, jie, tai iš kur tu snarbių tiek atsirado? Jesus. Žinokai, žmogus sveikia. Mane įgina, man psichiškas juokas suvalinti. Vėl kelsiu. Einu, aš man atšau pasižiūrėti žmogui tikrai blogai ir jai pieno reikia. Einu. Eik tu savo. Nežiuosi. Prisie, žinau, kad tu sumolė. Tu jau daug išgyvenai, jau viskas gerai, žinau. Nežinau, išvažiuos, kad jau gyvenime padariu viską, kad žiūrėjau. Aš nebegaliu. Špakliu visą nufau. Sakė, kai susilinkai geriau. Jo, ir aštrumas kažkaip nyksta. Man keista, kaip aš neverkiau, bet aš jaučiu vėliau verksiu nuo skausmų. Tai todėl nekrita ašaras dabar. Bet tas skausmas, kurį patirt, nežinau. Ar vertas tik džemperio pasiprašyk trijų kokių? Ir kelnių, ir bat. O, Jesus. Kol dar neprasidėjo skausmas, išgyvenau sunkiai, bet žinau, kad toj pradės skaudėt, noriu dabar truputį tokį challenge Monikai duot. Bet fotkė ir vienai pažadė, kad įkelsi tą, kur tūlikai. Nu, pirma, duosiu tivertint man gerai pirma. Gerai. Jo, jo, jo. Ok, tai va, turiu tau vieną challenge, susijusiu su žvaigždžių skiltim. Sakai, kad tu nelabai domiesi žvaigždžių pasaulyje. Aš kažkiek ten domiuosi, kiek spėjai, bet tikrai nesusieku kaip tu. Gerai, tai aš taip nuganėtinai plataus konteksto, tie mano klausimai ilgesni, kad nu, gal dar galėsi išmastyti kažką. Bandom. Santykiai užsibaigė 2018 metais. Jų meilės romanų jau daugelį metų stebėjo ir sekė visas pasaulis, tai vyko tarp dar visai jaunų dainininkų. Vaikinas po santykių pabaigos ganėtinai greitai susižadėjo ir vedė. Ar galiu atsakyti? Taip. Selena su Justinu. Taip, žiauriai gerai, šaunuolė. Labai aiškiai parašiai. Gerai, tai aš jau stengiau, kuo aiškiau, žinai. Čia dabar bus dvi poros, kurias turėsi įvardinti. Tai dvi garsiausios visų laikų skyrybos. Jos tapo garsiomis ne dėl gailesčio, kad jie įsiskyrė ar netikėtumo, o dėl nuolatinio purvo nešimo vienas ant kito jau nu, po viso to proceso. Jūs skyrybų procesai truko ganėtinai ilgai. O Jėzų, palaukai biškiai. Vienas įvyko visai neseniai, tai kas tos poros? Aš spėjau, kad depas įkliuvo, ne? Taip. Ir dar viena pora, ne? Taip, viena dar pora yra. Nu, jie įsiskyrė ganėtinai senai, bet vis dar išeina koks straipsnis. Dabar čia išėjęs buvo neseniai, kad vyras smaugė jų vaiką lėktuve, bet ten irgi toks nepatikrintas. Nu, jie visą laiką vienas kitą taip išmėžė. O tai palauk, čia gal Kardashianą kokią? Galėčiau pasakyti vieną gražiausių pasaulio moterų nominuojama. Ai, Jennifer, ne Jennifer Lopez, Angelina Jolie su... koks ten jos? Pitas? Taip, ja. Pitas. Žiūri gerai. Prastai su pavardėm. Bet tikrai labai gerai, žinok. Gerai. Gerai. Šitas gal bus sunkesnis žvaigždė, kuri pasitraukė iš savo karjeros pasakydama tik vieną dalyką. Aš sugrįšiu muziką tik tuomet, kai man pavyks susilaukti vaikelio. Jeigu tai neįvyks, mano karjera baigta. Čia nebus kokia Rihanna. Ne. Nicki Minaj. Taip. Jo. Taip, dabar jis sugrįžo. Ne, jinai turi dabar vaiką. Jo, nes aš žinau, kad Rihanna tik pasigimdė, tai ir jinai tą dainą dabar naują išleido.
Jo, su Nikė iš vis yra, kad aš normaliai nežinau tas istorijas, nes jau senokai pasakoja, bet aš kaip supratau, ar jinai buvo abortą pasidarius, kai buvo jaunesnė. Jo, neteko, bet abortą, tai spėjau, kad žinai, gal buvo sunkiau, tai va todėl tokį statementą mums visiems čia davė. Bet viskas gerai, pavyko, dabar man atrodo, gal net metai laiko kokia tam vaikų. Na, jau. Jis net nežinau, šiaip aš tikrųjų nežinau, nes galvoju, kas čia Hollywoodas, nu, nes būčiau kita dar šovus Cardi. Nu, bet jo. Daug neturėčiau variantų. Gerai, tai ketvirtas klausimas. Beyoncé Lemonade albumą 2016 metais sukūrė ir jisai buvo sukurtas nebereikalo. Kokia to priežastis? Žinai priežastį ir duoti vieną hintą, iš ko galėtum. Gerai, yra žodžiai. Looking at my watch, she should have been home today. I regret the night that I put that ring on. Tai čia gerbėjom išversiu, kad žiūri savo laikrodį, jis turėjo jau būti namie. Šiandieną aš gailiuosiu tos nakties, kai užsimovau tą žiedą. Tai jo. Oi, ką man dabar atsakyti, nepamečiau. Kodėl buvo sukurtas tas albumas? Ir čia tas tekstas, dainų žodžiai buvo skirti kaip ir hintas labai. Ai, tai čia jos vyrai buvo skirti tie žodžiai. Taip. Jo. Čia buvo viena iš skirybų sąlygų, jie iš tikrųjų kartu kūrė tą albumą, bet jisai ją išdavinėjo. Jo. Jo, ir todėl sukūrė tą visą albumą. Būtent. Kaip, nu, jokai ilgai kaip ir susitaikymo procesas ir kad neišsiskirtų nuo žodžių. Aha, super. Tokia buvo sąlyga. Čia atsakiau, ar ne, įdomu. Taip, jo? Nes dėl vyro. Ai, dėl taip. Vyro, gerai. Tai 2017 metais Manchesterėje, Anglijoje koncerto metu įvyko teroristinis išpolis, sukrėtęs visą pasaulį. Kokia garsenybė tuo metu koncertavo? Labai paveikė iš tikrųjų tą pačią atlikėją, kurį laiką nekūrė. Tai čia gal nebus kokia Ellie Baylish. Ir man atrodo, gal dar nelabai buvo, o gal buvo, bet... Iš garsesnių čia labai jau. Realiai po to sugrįžimo, kai sugrįžo tokį hitinį albumą, išleido, tai jo dabar labai garsi. Turi savo makiažo brandą irgi neseniai visai išleido. Palauk, makiažo brandą. Šiandien sakai, kad ne, padarysi tai mane. Rihanna. Taip. Ariana Grande? Taip. Ane? Taip, Ariana Grande. Ir jinai makiažo liniją išleido dar savo? Jo, jinai man atrodo per ne per seniausiai. Ne, reikės būti jinai kažką. Reiks pabūti iš manesnei, užsisakyti iš ūsienio arba specialiai važiuoti ten nusipirk. Nu, man labiau patinka, žinai, daily rutintas toks, žinai, ne e-shopu, tipo nusipirkinėj ir tau atvežo pakeliauti kažkur ir turėti istoriją, tada ženkai smagiau. Ai, geras, net nežinojau. Jo. Nu, jinai kvepalų tą liniją tai turi. Jo, jo. Rihanna irgi turi tą savo visą liniją, tai jo, aš žinau. Irgi nesubandžius, bet norėčiau. Na, skėtai, ačiū. Tai gerai, čia irgi bus du žmonės, jie nėra vienas su kitu susiję, bet čia gal labiau spėliosi tada. Daugiausia follower Instagrame turintis vyras ir moteris, tai jie yra atskiri, jie neturi po vienodai, bet vyras galiu pasakyti, kad jisai absoliučiai turi daugiausiai iš visų. Iš vis pasaulyje? Jo, pasaulyje. Kiek čia aš net skaičiau, tokio nežinau? Tai gerai, jo, tai Kardashianų čia bus daugiausia turinti. Nu, ar čia dar kažkas yra iš panų, jo. Aha. Iš tenai, iš tos šeimos. Stoviu. Gerai, o vyras irgi iš tos pačios šeimos? Aha. Tai čia bus remtas. Jo labiau kažkas. Gal vyrai domisi. Nu, ta prasme, jis yra aktualesnis vyram. Tai čia koks drakuinas, kas jis? Ne, iš savo veiklos. Ai, tai o čia nebus Jeffrey Staras koks nors čia šitai, ne? Aš neįsivaizduoju. Gal dabar taip seksistiškai nuskambėsiu, kad aktualus vyrams. Nu, sportininkas galiu pahinti. Ai. Nežinau, sportininkas. Boltas koks nors. Futbolininkas. Ai, tai Ronaldo? Jo, Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo, opana. Opana. O tai čia ne... Ne KKV, nu, tarsi, ne Kardashianą daugiausia turi? Ne Kim. Ai, tai Kylie čia. Bet iš to, jo, Kylie. Aš galvojau, kad atsakiau teisingai, tipo, ai. Ai, tai jinai jauniausia, šiaip iš tikrųjų ir jinai daugiausia turi. Jo. Nice. Nu, jinai, man atrodo, gal anksčiausiai pradėjo su visu Instagramu, nes vis tiek, Kim vyresnė, jinai ten nelabai ką, bet Kylie, jo. Kadangi jaunesnė buvo, tai jinai pirma ant tos bangos Instagramo šoko. Labiau gerai. Jėzų, net nosis nerudono mano, labai pradėjo greušti ją. Greušti? Ne, žiūrėk, va čia, va, tibiški ten snarglį, kai įmėjai, tai nuimi, paskui pataisys išleistų namo narglį. Tai visi Kris Jenner vaikų vardai, Kris Jenner, žinai, ne? Taip. Jo, tai jais ir Kardashianai, ir Jenner. Aha. Šimos atstovai.
Tai dabar ko? Visos sesės galiu išvardinti. Ai, tiesiog išvardinti sesės čia. O, jėtų, aš jas vaizdais, man taip su vardais pritai gerai. Kardashian. Kardashian pavardė. Ai, nu gerai. Nepasakysiu aš net ne jos ten to vardą pilną. Žinau, kad KKV. Nenai iš K. Kardi. Ne. Nežinau. Aš tik Kylie žinau. O koks Kardashianas? Tikrai nežinau. Aš visus su taip atmintį žinau ir matau jų paveiksliukus, bet man su vardais tai tikrai pasta. Tik Kylie žino, kad pasakysiu, ta yra blondinė. Tu gali jau man sakyti jų vardą. Nu gerai, tai Kylie, Kendall, jos yra Jenner, tada Chloe, yra Chloe. Kim yra ir Courtney. Nu ir dar, kur nelabai suvaidenas, tai turi sūnų Robą. Ai, dar jo, bet jis visiškai nesivaidena praktiškai tenai. Mm. Bet jos. Va, kai pasakyti, tai pasakyčiau ir žinau, o kai atsimint, tai nežiūrė šiaip aš iš tikrųjų to klamą labai. Ai, nežiūrė. Man patinka jau pasižiūrėti tą laidą. Realybės šou visai faina, aš iš tikrųjų pasižiūrėti, ką jis ten veikia. Gal ir pasižiūrėsiu, gal kokių minčių idėjų pasisemsiu. Taip, nu toks lengvai, žinai, tas toksai, toks ir dramytės visokios būna ir visa kita. Nu, fainiai. Nu, gerai. Tai kiek Elonui Muskui kainavo Twitteris? Gal perskaitėjai, daug kur metė dabar. Dabar švenčiau Halloween'ą, ruošiausi Halloween'ui ir nieko neskaičiau. Taip, nebent galiu bandyti šauti iš lempas, nes nu, tikrai neskaičiau. Bandyk. Čia bus milijardas spėjo, ne? Jo. Nu ką, aš žinau. 7 milijardai. 44 milijardai. Iš Twitteriai. Oho. Visai daug, sakyčiau, visai Ten. Daug. Aš nesupratau, man atrodo, jis kažkiek pardavinėja dabar savo Teslos akcijų. Tai nežinau, gal blogai su pinigais. Gal? Per daug išleido miškėlį. Nu, nuplovė. Gerai, tai sėkminga verslininkė, dainininkė po 6 metų pertraukos sugrįžo į muzikinį pasaulį. Kas tai? Tai dabar Rihanna jau bus. Taip. Bet ar jinai grįžo, nes sakė, kad tik šitai dainai? Nu, realiai tik šitai dainai, nes pagerb tą patį žuvusį aktorių, kuris žuvo. Ne žuvo, jis mirė. Tai jo, tai jisai, jinai būtent todėl tai, kaip ten Black Panther Wakanda, tam filmui. Bet vis tiek galim sakyti, kad sugrįžo trumpam. Bent. Trumpam, nes dabar nes po 6 metų vis tiek išleido dainą. Jo. Bet aš kažkaip manau, kad jinai grįžo šių greitai vis tiek. Aš irgi manau, pavadant savo vaikutį ir grįžo. Jo. Gerai, tai paskutinis klausimas, manau, bus ilgiausias. Tai 2009 metais MTV apdovanojimo metu Taylor Swift laimėjo geriausią videoklipo apdovanojimo tarp moterų. Labai populiari įžymybė, nu čia turėsi atspėti, kas buvo ta populiari įžymybė, užbėgo ant scenos ir pasakė, kad jo, Taylor, aš esu labai laimingas dėl tavęs, aš tau leisiu pabaigti, bet Beyoncé turėjo vieną geriausių klipų per visą muzikinių klipų istoriją. Po to jis buvo išvarytas iš apdovanojimų, pasklido kalbos, kad Beyoncé užkulsiuose apsiverkė, o Pink nepabijodama to žmogaus išreiškė visą tiesą jam į akis. Tai kas buvo tas beprotis? Iš tikrųjų labai lengva, jisai dabar labai daug vaidenas. A, ne, tai čia jau vyras. Jo. O vat šito tai tikrai nepasakysiu, nežinau, čia žinai iš lempos jau bandysiu. Jeigu daug kur vaidenas, čia nebus koks... Ne, kur dabar jau viskas, jis jau tiek prisidirbė su savo nesąmonėm, kad dabar pradėjo cancelinti visi jau. Čia dabar jis yra bangos su savo nesąmonėm. Ne, nu tai čia nebus debas. Nu, ne, čia ne. Nei vėl ne šita serija. Gal kas taip labiausiai nusišneka dažniausiai? Bet iš vyrų ir nežinau, kas nusišneka tuo mastu. Laudinu. Tos bežinėlės, tu žinai, šitom. Nežinau, kokia čia dabar tau tą hintą duoti. Nu, sakau, dabar dramų su kuriais visam. Taip, bet čia bus... Jisai kalba dabar apie jį. Bet tai, ai, tai bet palauk, dabar vėl aš suprantėm. Dabar tiek prisidirbo, kad daug prarado. Bet čia kardai Šijanos vyras, tik ne... Prisiminčių pavardį čia ilgai užtruks.
Nu, bet jau polisminus pataikė. Jo, Kanye Westas. Tai va, tada jis irgi labai pasišiukšlino. Vėliau dar turėjo vieną bifą, kur paprašė Taylor, kad galėtų ją paminėti savo dainoje. Nu ir nesakė, kaip paminės, ir jisai pasakė tokius žodžius, I made that bitch famous. Nu tai, bitch neversi žodžio, bet aš ją padariau garsę, nors jisai nu, visiškai nieko neprisidės. Tai ten irgi buvo labai daug dramų. Dabar labai gerai sutaimino, nes daug kas galvoja, kad nu, išleido naują albumą visai neseniai Taylor. Aha. Ir išleido dainą Karma. Nu ir ten irgi. Ir kad visi galvoja, kad čia Kanye buvo skirta, tai sakau, labai geras taimingas, nes dabar kaip tik Kanye jau prisidirbo iki pat galo, jau viskas, tai jau ten visi jį cancelino. Aš jau nedariu dar tik toko. Jo, didas, jo, jo visi kiti tamai. Iš milijardierių jau sutapo niekom jau dabar. jo, sakė, jei ten dar keli mėnesiai taip be pajamų, tai ten jau grius biškė. Jo. Bet nieko, jisai vis tiek daug kas jį palaiko, net nelabai žinau, kodėl visą laiką būna tokių papročių, tai spėjau paprašyti saukos jie. Jis dabar sakė, nori savo miestą įkurti. Tik nežinau, už kokių pajamų. Tik saukos. Kur tą miestą? Galėsiu važiuoti gyventi. Nu, tikrai. Tai ar tau patiko podcastas? Labai matau, kad patiko. Jau šiek tiek atsigavai. Aš jau atsigandau, žinau, kai tu ten pulikam nubėgai. Aš jau galvau, žmogui tikrai greitai jau kviesi. Bet aš galvau, kad vėms, bet kažkaip taip susilenkiu ir kažkaip geriau buvo. Palengvėjo. Tu žinai, kaip didžiuosis dabar tą šeimyną, kuri rašė. Aš nežinau, čia jie su mekstiniu neįsisuks, tau reikia taip batus į kelnį spirkti, na įvykdė challenge. Jie nepatikės, jie lauks video. Taip, tikrai nepatikės šiandien, dar negausi, bet paskui hebra, tai tikrai mesis ant man atkiu. Jo. Pigiau nesirim, žinai, ten kokių degų atsimo už bazarą, už tai, kad netiki. Sakė, labai norėjo, kad aš apsimėmčiau ir tada tapčiau mėmų. Fotkė jau yra. Buvo toks tikslas. Fotkė jau yra. Gerai, kaip žiopčiau galėsiu. Realitis. Tai šiaip patiko viskas. Taip, labai fainai iš tikrųjų. Dar kartelį grįžtum. Taip, tikrai grįžčiau. Su naujienom, vėl su naujom žiniom, su naujais skandalais, naujais patarimais. Ir... Aš manau, netrasime dar ką daugiau pasišnekėt. Jo. Jo, galbūt netgi smagu kokią, žinai, dalį padaryti, kur dabar, nu, tu manęs kažko daugiau klausinėjai, bet kur mūsų abiejų kažkokių daugiau nuomonių. Tokie klausimai, kad, žinai, tokiam tai... jau visiškai podcast'o lygiai. Jo, tokiam podcast'iniam stiliui. Nes tai labai su savim lengvoje diskusija kažkokia. Su savim irgi, žinai, labai tai fain. Kaip ten, ryšį atradom. Čia vis tik tokio, tik kas ryšį. Tik pamatysit. Ryšį pagavom abidvi. Tai turėsim omeny labai gerai šitie dalykai. Tai dar kartelį tau ačiū už podcastą. Vykusi. Ačiū tau, kad pakvietė. Labai smagu, kad sudalyvavai. O aš norėčiau dar kartelį padėkoti mūsų remėjams. Akeila, tikrai skanios skambučios labai. O tada pagrindiniams remėjams, kurie yra open24.lt. Ir su jais turėsime konkursą, tai nepamirškite. Ir dar padėkoti norėčiau mūsų Candy fanams, kurie tikrai šiandien aš irgi mums... labai norėčiau padėkoti. Nepagailėjo iššūkių. Man labai faina, kad tu pati priėmėjai iššūkį, nepabijojai, nors sakai, ten tikrai nepaleruoji to aštrumo. Aš pati trečią kartą jau šitą sausainį valgau. Bet šitas, man atrodo, buvo sunkiausias, nes verkiau per akis daug. Tai nesupratau, kodėl. Nu, tai čia taip nebuvo baisiai, bet už tuos aštrius kartus ir aštriausią challenge Lietuvoje. Tikiuosi nepakartosiu. Taip pat nepamirškime padėkoti ir sušiams. Tikrai skanus buvo, labai. Net mūsų maisto degustantė, kuri net į restoranus neina. Jo, sakė, kur verkiu dėl maisto, kad neskanus. Nu, sakė, kad skanu. Taip, neverkiu. Dar net naitum gal pakartoti, kaip bus. Nu, tikrai, grįšiu pakartosiu. Tai Tai dėkoju Sushi, juos galite rasti ir internetinė parduotuvėje, ir Bolte. Tad galite mielai paskanauti ir įsirinkti padėklą įvairiausių skirtingų sušių.